tiesiog nežymis. Po to jinai gaus geresnį vietą, geresnį seną vasėlą, jis gali visai sugriūti, jeigu išmasi kulką. Dievo žinia, norėčiau sudurti teisėjų, ką jie išspręsti šią bylą. Vaikinas, ko gero, pasikalbės, kad argi sužinosim. Tik tiek galiu pasakyti, jeigu noriu būti nerasti kaltą, tai mergina kalčiausia. Taip, jeigu aš nesmerginėjau vieną, bet tiek, ką mes kalbėjome, kai jis kalbėdami apie tai istoriją, tai ne tik apie jos konfirmaciją. Iš tiesų, ne tik apie konfirmaciją, apskritai, apie jos apie, manoma, apie jinai moterį ir jos visus nori augti mano dukterį. O aš jau baigiu padėties mintis, ne Laura nori, kad būtų dailininkė, guvernantė augo iš jos metodistės, ir Margaret nori, kad būtų baptistė, o tarnaitė svajoja gelbėti Margaret. Kur žinybė? Kam? Jie pils rankus mašinų sigonį, kai aš iškalbinsiu ir pasišalę, bet jau
Kaip nukryžiavimą, sako, galima padaryti. Kaip? Jis numeta gal. Medžiaga artėjo prie manęs jau daug metų, galbūt netgi nuo Gorkio paskutiniųjų. Tarp kitko, Gorkio paskutiniai pirmasis pavadinimas irgi buvo tėvas, paskui pakeitė paskutiniai. Ten ta problema buvo visai kitaip spręsta, o Strindbergo tėvas vėl visiškai kitaip, bet tema tai ta pati. Ir manau, kad galbūt aš ir pats suaugau ir ta medžiaga tiesiog privertė mane daryti tai. Aš nežinau net kodėl, bet aš negalėjau jos nedaryti. Ir manau, kad tai liečia, ta tema liečia kiekvieną žmogų. Ir ateina į būsimą tėvą, ir jau esantį tėvą, ir motiną taip pat, ir vaiką taip pat. Taip kad man tai nebuvo klausimas, ta prasme, dirbti prie tos pjesės ar ne. Tiesiog buvo klausimas, ar aš ją galėsiu padaryti, ar aš turėsiu kur ją padaryti ir su kuo padaryti. Mm-hmm.
bandyk išsirinkti tas vietas, kurios tau yra kaip įrodymai, kad tu teisus ir kaip įrodymai, kad istorija iki nuo ten, kur prasidėjo šviesa. Mums padėkite užduotį. Jo, tik savo. Kad tai būtų kaip supranti kažkur. Akšys. Kaip jis gali, kad per save atkalbėti. Kaip jis gali visi. Aha. O paskui kaip čia? O paskui? Žiūrėkai, jūnas čia. Aišku, daktaras. Tai va dabar nuspręs, ar tu jau matai jos ir turi jos visus čia, ar tai yra, tu kalbėsi pats su savimi. Kaip jis galėjo prisipažiūrėti, kiek ir jūnas čia. Bet, dar tai viena dalyka. Jeigu yra Laura čia ir tokio padėty, ir tu jį neužfiksuoji, tai... Man atrodo, kad pirma, kai jisai atsikrėkė į ją gulinčią, jis pamatė ją. Po to jisai pamatė jos. Jį guli. Ir paskui jis sakė, kad jinai guli, tada tu nori savo pasiekti. Tada paskui, tada tas. Čia nebūtinai, kad taip, taip, bet, ta prasme, ji... Jis... Žiūrėk, jūnas čia. Aišku, daktaras. Ir įtarumas baisus kilo, klausykit, visi čia. Už kaip pranešė, visi kilus. Tėvas savo, beproti savo, čia mano tėvas. Ir niekas nežino, kieno strėmas jį pradėjo. Juk tai aišku, ką aš čia dar turiu. Mes Lepkovo rusų literatūros istorija. Aleksandras Puškinas, didysis rusų poetas, žuvo greičiau, ne nuo kulkos, kuriem pataikė dvikovą, jo nugando apie savo žmonos ištikimybę, neištikimybę, gulėdamas mirties patale, jis prisiginėjo, jog ji nekalta. Asilas, kaip jis galėjo prisiekti. Ar girdėjo, ką aš atsakiau vienai Anglijai, kuris skundėsi, jo kairiai suvaito degančios lempas savo žmonės? Gerai, labai gerai. Ar girdėjot, ką aš atsakiau vienai Anglijai, kuris skundėsi, kad airiai svaido degančias lempas savo žmonoms į veidę? Viešpatie, kokios moterys, atsakiau. Moterys, sumurmėjo jinai. Taip, moterys, kai jau šitiek nueita, jog vyras. Vyras, kuris mylėjo ir dievino moterį, nima degančią lempą ir sviedė ją į veidę. Viskas, ar tu? Bet aš žinau, kad ir tikėdamas nebūti palaimintas. Aš žinau! Ponas Ratis! Nutilkit! Aš nenoriu su jumis kalbėti, nenoriu. Tieš jam! Aš žinau! Ponas Ratis! Nutilkit! Aš nenoriu su jumis kalbėti. Bet judesis, žodis toks, judesis lėtas. Tu jį, nes tu supranti, kas yra. Tu pradėjai galvą su juo, kai? Taip, čia jis... Jis išvesti, šalia jam išvestiulė. Tai yra ir užvengėjam ir tiesi tą temą, kurią tu pradėjai. Klausyk jo. Jo, pradėjai. Ponas Rotmistrė, ar negalėtumėt kur kitur pasukti kalbą? Žiūrėkit, kai tik prašnekau apie ragus, jis jau nori kalbėti apie ką kitą. Žinai, produktorių, kas jis nesveiko proto! Jei dar truputėlį patrinėsi jūsų ragotas, makaulės be materijos simurgdėsiu. Aš beprotis! Bet kodėl išprotėjau, tai ne jūsų reikalas ir niekieno. Gal pakalbėsime apie ką kitą. Tiesau, Kristau. Dabar žiūrėk, viskas truputį, nu, taip, bet... Galiu pasakyti. Yra... Tokia nėra, kaip pasakyti, spindės, sakinių laiškų, jeigu klausia, ne? Pirmas, o, tas ir tas čia, taip,
Nu, tai kaip, papasakok apie savo tą, pagraibysi, tada kažkoks yra skaidresnis, paprastesnis kalbėjimas. Ne gailint savęs, o tiesiog, žinai, žaidžiant kitą. Dabar tu truputį grįžti prie savęs. Tu, pavyzdžiui, apie moteris kaip pradėjau. Labai, o moteris, labai sunkinė. Ar žinot, ką aš pasakiau vieną? Pasakiau vieną angliją. Tai viešpatė, kokias moteris, aš sveikinu. Taip, moteris. Kai nuėjote, kad vyras į mane apakas. Kai vyras į mane, tai viskas aišku? Niekas neaišku, niekas. Tai tarsi, nu, pasunkinu tą visą. Ir tarsi ant savęs permeti labai. Savo tragediją. Jo. Ir dinksta tas toks polimo įspūdis. Čia durti reikia. Jo. Tu ateini taip. Darai su ta, pasirėmęs literatūrą, pasirėmęs viso tuo. Taip, tas krūvis, kurį tu atsineši, jisai ne tai, kad fakteliai kažkokie, kurie ten, žinai, kam nors pamest, o pabandyk tokį likimišką tą dalyką, kad ne aš vienas, tai yra iki manęs, tai po manęs bus. Kad ne šitą naštą, o ne, nu, kad jiem įkas, ne jiem įkas. O kad pasitvirtina, kad tūkstančius metų pasitvirtina tas pats. Aš beprotis, bet kodėl tai ne jūsų reikalas ir niekada. Pagal pakalbėkime apie ką kitą. Jėzau Kristau, čia mano vaikas. Mano? Juk to negali žinot. Bet žinot, ką reikia padaryti, kad žinotum. Iš pradžių susituokti padarumo dėlį. Paskui tai greisi jūs geriai, pasidarai žmonos meilužių. O po to jūs ūdini vaiką. Šitai bent būni tikras, kad tavo įsūdytas vaikas. Kas man iš to? Ką man dabar čia? Kas tai man gali padėti? Kokia man nauda iš to? Atimėti iš manęs aminatės vidėjo. Nu, darykit su manim, ką noriu, darykit, manęs tai vėl. Manau, kad pats turinys diktuoja formą ir pats sugebėjimas žmogaus žodėje įskaityti tą vertikalųjį žmogaus biografijos turinį priverčia surasti tą formą. Ir aš galvoju, kad tai irgi organiškai atėjo tą formą, kadangi vis tiek aš ieškojau ne vienas tos formos ir kompozitorius Martinaitis ir Jonas Arčikauskas ir dailininkas ir aktoriai. Žodžiu, kažkaip organiškai priejom prie būtent tokio apsisprendimo, kad ir būtent tokiam to žodžio įgarsinimo būdui reikalinga būtent tokia forma, kaip devyni balsai ir styginių kvartetas. Nes galbūt už tai, kad pagrindinis vis tiek akcentas, pagrindinis smogiamoji, ta veikiamoji jėga yra vis tiek žodyje. Štai pažiūrėkite, reikėtų mokščiomis prieki biliorokmės turi šužpatulinės atveikti, kad išventumėm naują smurtą pavojus. Kaip matome, rankojas labai ilgos ir varžo įjūdėsius. Jos surišos už nugaros. Čia tu tik žaisiu sakymis, kurias paskui galėsite pripirkyti. Priekinės arba prie sopos. Ar apsijėmė? Ne. O mes tau turi negaliu, negaliu. Kodėl jūs pats negalite to padaryti? O jūs mani nepasitikė jums. Kodėl labiausiai pripirkytų, bet jau.
pirmapradis impulsas yra iš tų žmonių, mirusių žmonių, kurie tai sukūrė ir kurie įdėjo būtent tokį turinį į tą pjesę. Ir mano tik tai, jeigu aš padarysiu tą gyvą organizmą, tai ir bus toks mano ryšys su rašytoju, ar su dailininku, ar su kažkuo, tai jis tarsi būtų atgaivintas, tai kaip tiltas į praeitį. Ir kartu tarsi patvirtinimas, kad ir praeitis, ir dabartis yra gyvi, ir jie vienas kitą veikia ir žadina ir stumia į priekį, į kažkokį ėjimą toliau. Bet niekada neprarandant tą vis tik, kad yra už nugaros, yra dar kažkas tokio, kas buvo skaudama, buvo reikšminga, buvo reikalinga. Ir tas sugebėjimas vat, grįžti atgal ir surasti tą ryšį su praeitim, pastatyti tą tiltą, jį atgaivinti, pasisveikinti su tai žmonėm, yra didžiulis toks įdomus aktas. Ir tada nesijauti toks vienišas ir kažkaip lengviau eiti toliau. Kalbėti, tu nepaleidi jo nei sekundės, jokio blaškymosi neturi būti šalis, ar žinot, tik paskui, kai viskas, tik tada tu atsitraukiai ir pasakiai tą, kad dabar nebūtų tokio blaškymosi tarp nežinia ko. Nusitelk, nusismelk į jo smegenis, kad jis tave girdėtų tai, ką tu sakai jam. Jo, iš vis, ką tu sakai, jis turi girdėti, nieks kits. Tik su juo kalbėsi. Taip? Daktarė, ir tai viskas, kas gali pasakyti šito mirties patalo. Viskas! Daugiau nežinau. Jei kas žino, tegul kalba. Daugiau nežinau, jei kas žino, tegul kalba. Daugiau nežinau, jei kas žino, tegul kalba. Kalba. Jo, ta prasme, nestatyk taškų. Kalbėkit.